Sveiki, su jumis sveikinasi mobilios rankos. Ir čia laida Pretendentas. Leiskite man pasakyti, jeigu dar neminėjau, Pretendentas tai yra rubrika apie pretendavimą į pinigus, į darbą, į veiklą ir užsiėmimą. Taigi, Pretendentas laida apie tai, kaip kiekvienas jūsų gali pretenduoti užsidirbti pinigų, darant tam tikrą veiklą, kur visuomenėje tikrai yra reikalingos veiklas. Taigi šiandien aš stoviu detailing garaže. Detailing yra tarptautinis žodis, o lietuviškai geriausiai tikriausiai išsiverstų automobilio estetinės priežiūros centras, automobilio estetinis remontas. Ir į tą detailing sąvoką įeina automobilio išorės plovimas detalus, poliravimas detalus, įbrėžimų šalinimas, vidaus detalus valymas, cheminis valymas, sėdynių priežiūra, odos impregnavimas. Viską, ką galite įsivaizduoti su estetika, grožiu ir priežiūra. Einant prie reikalo, šiame automobilyje išsiliejo 6 litrai. Dizelio automobilio salone kelia nemalonų kvapą, toksiškas medžiagas, rizika apsinuodyti. Problemą reikia spręsti ir spręsti greitai. Kol tie 6 litrai dizelio išbėgė vienoje vietoje, nepasklido į plačiosius vandenis. Esančių salone. Čia net tulpės jungiasi ir tu gali pasijungti, čia matai, per šitą ekranėlį žiūrėti videakus įvairius. Nu, ko dar čia rasim? Ką? Ok, kas čia reguliuojasi, garsas. Ai, tai čia su šito reikalu reguliuoji. Ir TV ten, ir čia, ir navigacija. Gal čia tipo sėdi kaip ponas ir tu čia bosas gali reguliuoji net vairuotojo pusėje esamus dalykus. O salone situacija va tokia. Šitiek dizelio matome išsibėgusiam kilimėlį. Viskas šlapia. Tikrai matosi, kad čia skysčio nemažai. Salonas taip pat nešvarus. Taigi, nuo automobilio detalę galima prilyginti šią dalimi. Galime pažiūrėti, kur mums ką teks pardyti. Čia kaip ir šabloną pasinaudosiu. Aha, mes čia nuimsim šitas plasmasės. Sėdynę, čik-čik. Ir tas kilimas yra gerai to, kai jis yra dviejų dalių ir gali būti taip, kad priekinės dalies man net nereiks keisti, bet problema ta, kad vidurį salono esanti konsolė po alkūne ši yra iki čia, tai man tektų ją ardyti, o aš mažiausiai ir noriu ardyti iš tiesų šią detalę. Čia yra pilna reikalų, mechanizmų, laidų. Fiškelių, plasmaselių, kurių tikrai nenorėtų serdant sulaužyti. Tai va, vis tiek, ką aš jau bent padaryčiau, aš galvoju, aš bent kažkiek atsirdęs, taip va gražiai pasikelčiau, pažiūrėčiau, ar čia yra skiščio, jeigu nėra, vadinasi, paralonas viskas sugėrė ir tada žinočiau maždaug ką daryti. Žiūrim toliau. Visų pirma, pradėkime nuo to, kad turime seną iš tiesų tą naują kilimą, kuris iš tiesų yra senas, kaip matot, susidėvėjęs, tai pamaniau, kad būtų geriausia išsiplauti jį visų pirma gerai pasiruošti ir kol jisai džius, bus džiovinamas, tol galėsiu darbuoti salone. Taigi pradedam siurbliavimą, užsimerkiu didžiasias dėmes su specialiom priemonėm, išplaunu, išskalauju ir čia filku specialią medžiagą, pajungiu džiovintuvą. Prieinu prie salono ardymo, tokie plasmasiniai plasmasiukai, geltoni, reikalingi visokioms apdailoms, apšyvkiams, nuimti jų nepažeidus. Išsiardom, atsisukam, atlaisvinam varžtus, plasmasės, sėdynės, viską, ką reikia. Pažiūrėkite, kiek dizelio veržiasi kaip ugnikalnis iš pokylimo. Tai išsiemam. Kas išsijama, įsisirbliuoju, kad tvarkingiau šiek tiek būtų, atsijungiu fiškelės, pažiūrėkit, koks skirtumas tarp durelių pločių. Priekinė vairuotojas sėdi tankiau nei galė, keleivis, nes šiai yra limuzino klasė. Bet matosi akivaizdžiai, kad galė durelės platesnės.
Tai išsiemam viską tvarkingai. Galinės sėdynės turėjo daugiau apšyvkių nei priekinės. Irgi valdomos elektra į priekį atgal, aukštis taip toliau. Labai atsargiai reikia išimti sėdynės, žiūrėti kiekvieną sėdynių kampą, kad neįbrėžti kėbulo. Aišku, čia nugarytė vargsta, dirbu vienas, bet kaip sakant, ką tu nevyrus, nesusitvarkysi. Susitvarkysi, žinoma. Tai bet visokie ardymai ir į galvą įsirašymai, kur ką, žiūrėkit, kiek dizelio, kur ką išėmėjai. Čia traukiu dabar dizelio didumą, kad man išėmus kilimo nevarvėtų, jis man neprivarvintų garažą, tai bandau susitraukti į siurblį maksimaliai, kiek jo čia traukiasi. Atlenkus, pažiūrėkit, kiek to skysčio čia iš tiesų yra. Viskas persigėrė keurai. Supratau, kad reikia imti visą šitą kilimą, visą konsolę ir dyti. Jokių čia nebus tų gerojo scenarijaus plano, kad nereiks ardyti, čia įsirpsiu, išplausiu ir bus tvarkoji, nieko panašaus, teks kilimą keisti, nes ten tikrai gausu to dizelio, taigi ardau konsolę, ardydamas konsolę, vėlgi prasisirpiu ir niekur neradau internete konsolės ardymo instrukcijų, būtent šio modelio, kažkas panašaus lyg ir yra, bet ši konsolė niekur internete, YouTube'į nebuvo rodoma kaip ardoma, tai šiek tiek sukau galvą, ką po ko atsukti, nes viskas čia taip tvarkingai surinkta, kad jeigu net laisvinsi varžto A, neatsuksi ir B, ir visą tokią instrukciją. Taigi atsargiai kiekvieną varžtelį ir plasmasiuką, kurį pakėliau, įsirašau į atmintį ir galvoju apie ateitį, kad reikės greitai viską čia ir surinkinėti. Trumpai pakomentuosiu, kokioje stadijoje dabar atsidūriau. Matome, kad dizelio ir ant pagrindinio metalo kiekis nemažas. Dar reikia išsiardyti kiek įmanoma daugiau, kad gerai viską išvalyti. Ir netgi vat, orpučio anga pilna dizelio. Tai ką bandau pasakyti, kad pavojinga būtų buvę klientų ilgai važinėti taip, nes matome elektronikos nemažai, gali būti užtekti kažkokios laidų nesusiderinamumo, kibirkšties ir automobilis galėjo užsidegti, iš tikrųjų yra šansų. O visą tą išardymą tikrai buvo ką veikti ir bus dar daugiau ką veikti, viską sudėti tvarkingai į vietas, atsiminti kiekvieną varžtą, kurių yra krūvos. Čia senasis kilimas, pažiūrėkit, kas čia buvo, kas čia yra, ir matėt, aš nemažai jo dar išvaliau, čia yra naujasis kilimas, išdžiovintas jau, švarus, o čia turime krūvą detalių, krūvą varžtų, viso ko geriausio, išimta greičių dėžės pervingimo svirtis ir daug viso kito. Bet aš taip ir planavau, kad aš noriu šiek tiek atsardyti maksimaliai kiek išeina ir pasikelti, nes aš mačiau, kad kilimą galima taip įkelti ir iškelti, kaip matėt, įsikėliau ką galėjau, net jungdamas pagrindinių kažkokių kompiuterių, smegenų, kad nesugadinti smegeninis. Tai tokia situacija. Gražus vaizdelis, man patinka. Važiuojam toliau. Pradedu gilų valymą visų plasmasių ir paviršių, kurie turėjo kontaktą su dizeliu. Visą tai pradedu šalinti su labai stipriu variklio plovikliu. Koncentratą atsiskėdė su vandeniu, nes jis labai gerai neutralizuoja ir atskiria, atklijuoja, atmuša dizelį nuo paviršiaus, tepalus, viską. Tai su juo neutralizuoju didžiausius tos nešvarumus purvus, kur tik prieina man rankos šepetukai, teptukai ir skystis. Taigi viską išsivalinėju. Darbas reikalaujantis kantrybės ir kruopštumo, išsiputinėju dar papildomai su kompresoriu iš visų tarpų, tarpelių, labai stengiuosi viską gerai išsivalyti, investuoti laiką į būtent šį etapą, nes jeigu prastai įsivalysi, surinksi naują kilimą, kas iš to? Ja, kad šis aparačiukas naikina tiesiog bet kokį kvapą. Ar patalpoje, ar automobilyje, bet kokį. Pelėsis, dizelis, nesvarbu kas, rūkalai. Ir va šis aparačiukas, kelias minutės pabus dabar salone, kol dar nesurinkau pilnai salono. Ir kol neįdėjau kilimo, dar noriu, kad tos ozono dujos, jos labai sunkios yra, jos eina palei žemę.
nukristų čia kažkur, pabūtų kelias sekundės ir taip panaikintų dar dizelio kvapą įsigėrusi metale ir ten, kur galbūt nepriejo mano rankos pavalyti. Taigi, ozonatorius, pasidomėkit patalpoms ir automobiliams. Užstatau 9 minutės, automobilio kvadratūra nėra didelė, tad nereikia labai ilgai laikyti, o po viso to išsivalymo pradedu kilimo rinkimą. Kaip matot, šiek tiek vienas vargstu, bet labai džiaugiuosi, kad man užteko pakelti konsolę, o ne visiškai ją išlupti. Nors man realiai dar keli ten varžtai liko ir būčiau aš ją visiškai išėmęs, bet aš nusprendžiau neatjungti to pagrindinio kompiuteriuko, kažkokio ten konsolė, kur radau, kad apdraug ten nebūtų kažko. Dar įjungiau džiovyklę papildomai, kad po kilimų nebūtų jokios drėgmės, įsitikinu, džiovinu su džiovyklė. Pradedu surinkinėjimo darbus, malonumas jau mintise, bet pastebėjau, kad šiek tiek skiriasi mūsų kilimas nuo originalesnio. Ant keletos centimetrų tvirtinimo taškai netitinka, bet pakirpau į šoną ir vidurinė konsolė netitiko ir viskas buvo gerai atitiko. Antroji diena, skirsim surinkimams, maldoms, kad surinkus viskas veiktų. Pirmąją dieną skiriau ardymams ir valymui ir to dizelio pašalinimui. Nebuvo planuota, jog poliruosiu šią centrinės konsolės panelės dalį, bet aš pasižiūrėjau taip įdėmiau, kad jinai jau turi pabraižymų įvairiausių, hologramų, o kadangi čia neva lakuotas medis, tai galima šį reikalą atpoliruoti ir padaryti gražiai. Tai tą ir padarysim, pažiūrėkit. Taigi reikia išsiardyti dar ko detaliau esamas detalės toje vietoje, kad poliravimas būtų sklandus, kaip matote, paviršius tikrai nusidėvėjęs per laiką, susibraižęs. Pradedu su švietimo, su švitriniu popieriuku 2000 ir tada 3000 ir tada grubia pasta ir grubiu poliravimo padeliu. Pasidarau tiesiog kampą, nepolu viso iš eilės ir žiūriu rezultatą. Jeigu rezultatas neblogas, aš tiesiu tą pačią schemą ir per visą paviršių. Ir lygtais buvo rezultatas neblogas. Iš pradžių bandžiau su pastom tik sužaisti, bet nieko gero nepasiekiau. O su prišveitimu švitriniais popierėliais, tai rezultatas buvo kur kas geresnis. Tai vat, ir tada jau pasižiūrėjęs tą kampą, ar mane tenkina, pradedu darbus viso paviršiaus. Toks irgi kropštus darbas, juvelyrinis darbukas, malonus. Poliravimas visai man patinka iš tiesų. Toks dopamino kiekis smegenyse įsiskiria, kai paviršius tampa gražesnis. Tai va, rezultatas toks, kad matome blizgesi, lyg toks veidrodis, daug sklandžiau viskas blizga. Pažiūrėkime iš arčiau. Matome, kad pagrindiniai tokie dideli įbrėžimai liko. Kaip minėjau, čia plasmasinė lakas, jie daug sunkiau užsiemo. Kaip ir įmanom, bet jau labai su švitriniu popieriu reikia drožti. O dabar šiek tiek apie proceso reikalus ir kainas, ko man prireikia, kad padaryčiau tą darbelį. Taigi aparačiuko, sunaudojau 3 poliravimo kempinėlės. Realiai šitas jau palaidoti turėsiu, nes dėl aštrių briaunų susivalgė labai siaura vieta. Šitą dar išgelbėsiu, išplausiu, panaudosiu dar, šitos jau tikrai nebepanaudosiu. Skuduriukai kainuoja, pastos kainuoja, susidėvėjimas kažkiek irgi kainuoja, 2 švietimo popierėliai kainuoja, nuvalyti perteklių, nublizginti. Viskas kainuoja, susideda. Tai turime vis tiek kažkokį šiokį tokį rezultatą. Pažiūrėkit, kaip veidrodis atsispindi nuo sienos reikmenis. Tai va, darbukas atliktas. Realiai pailsėjau nuo ardymo ir nuo klupčiajimo automobilyje su poliravimo darbais. Tokia mini pertraukėlė gavosi mano nugarai ir keliams, bet grįžtame prie realybės, kai turime šią Lego detalę surinkti į vietas ir rinkti atsakingai, kad tikiuosi neliktų nei vieno varžto. Tai pradedu konsolės tvarkingą surinkimą, išvalymą iš karto kiekvienos detalės nuo dulkių ir purvo.
kiekvieną fiškelę sujungiu tvarkingai ir sudedu jau poliruotas detalės. Ir visai gerai sekėsi iš tiesų, tikrai pripažinsiu, visai didžiuosiu šio darbu. Susitvarkiau, labiau iš tikrųjų pergyvenau tą naktį prieš tą darbą, nes supratau, kad čia bus reikalų, nes limuzino klasė yra šiek tiek kitokia klasė nei paprastų automobilio. Tai, bet susitvarkiau labai tvarkingai, pradedu kitų detalių surinkimą, užsipurškiu valiklį, pašveičiu, patrinu, o su kompresoriu išpučiu visur vandenį iš sunkiai prieinamų vietų, išdžiovinu. Čia pasirodė lyg praėjau pro padurėlės, bet nieko panašaus neįbrėžiau, nieko nesugadinau, viskas tvarkinga ir gražu. Labai apskaičiuoti reikia tas sėdynės dedant, man pasisekė, pavyko, tai sudėliuoju viską į vietas, jau finišo tiesioji salono ardymo čia pat. Tai susitikau merginą vakare. Norėjau pasakyti, susirinkau 90% dalių ir nekantrauju, noriu užkurti, pažiūrėti, ar veikia, šiek tiek jaudinos, manau, čia reikia ir pasimelsti šiek tiek lengvai. Viešpatie Dieve, prašau, lai mano šios pastangos ir meilė šiam daiktui ir atkaklumas atsiperka ir šis automobilis susikūrė be jokių klaidų, be jokių nesėkmingų dalykų ir suteik jam, prašau, sėkmės susikurti, sėkmingai elektro veikia. Nors tie gerai. Užsikūrė, jau labai gerai. Dabar reikia peržiūrėti, ar viskas veikia. Visos lemputės, mygtukai ir funkcijos veikia, apšvietimas veikia. Galiniai monitoriai rodo, ką reikia ir viskas salone kaip ir čiki piki užskaitau. O kitoje dalyje matysite poliravimo darbus, kiek buvo atgyvinimo režimų šalinimus ir ne tik.